Viskas yra gerai. Ir štai šią savaitę eilinį kartą buvo vyriausybės posėdis ir Seime, ir lentelės, ir tos pačios, kaip viskas auks, kaip viskas didės, kam reikalinga parama, kam reikia duoti pinigų. Ir vieninteliam, kam nereikia duoti pinigų, nieko neremti, nes kadangi jiem yra viskas labai labai gerai, kadangi jie net ir praeitais metais augo nerealiai, tai suprast turi užsiauginę didelį riebalų paketą, Tai yra vežėjai ir visiškai nesvarbu, kiek jie gali prarasti, jeigu bus įvestos veidrodinės sankcijos, kiek jie neša į biudžetą pinigų, kaip jie dirba ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Ir pagal 21 metus, kuriuos paskelbė Lietuvos bankas, šitas sektorius 21 metais gavo 1 200 000 000, būtent už, šitą sektor, už paslaugą, šitą eksporto paslaugą ir saugojimą, ta prasme, sandėliavimą. Pas ją yra logika tokia, greuti lengviau nei statyti. Ir viskas, nu, greuti proto nereikia, o kam statyti. Yra dabar ką daro, premjerė netgi dabar didžiuojas, kad sugriovė santykius su Kinija. Tai apie ką galima šnekėti į ateitį, kad jai rūpės vežėjai, mūsų verslai, energetiniai dalykai ar žmonės. Niekas nepagalvoja, kur tie 10 000 eis. Aš, žiūrėkit, dar kartą noriu pasakyti, mes kalbam, kad padėtų verslui. Todėl, kad verslas, kaip ir minėjau, jie yra, žiūrėkit, verslui yra kraunama. Ir administracinė našta, ir finansinė, ir koeficientas, ir kvotos, ir taip toliau. Dabar, kada verslas nebepatems, nes jis turi mokėti laiku į biudžetą, 15-25, jokių ten supratimų nėra, kad mes gražinom pinigus, kuriuos jums apmokėjo jūsų užsakovai iš Rusijos, bet kadangi buvo korespondentinis bankas susankcionuotas, tam žmogui neatiduoda pinigų, bet siunčia juos atgal į Rusiją. Šiai dienai ir politika viskas tapo laukiniais vakarais. Kad tu į banką galvoji, kad gavai pinigus, tai nereiškia, kad tu gavai ir kad tu turėsi. Ir tai tie patikrinimai, Arnai, vyksta vėl. Šitie patikrinimai tų pinigų iki 3 savaičių, kada žmonės sako, nu mes norim žinoti bent kokią tvarką, nu ar 3 savaičių, nu tu turi planuoti, žiūrėkit, tu turi planuoti, kada apmokėti leasingą, tu turi planuoti, kaip išmokėti atlyginimą, ne grinais, o į kortelę, tu turi planuoti, kada sumokėti mokesčius, kada sumokėti tavo tėjo už kurą ir taip toliau, nu yra planas. Kokias valstybės paslaptis nagrinėja Seimo ir biudžeto ir finansų komitetas, kada kalba apie 150 milijonų geležinkeliams ir dusinimą vežėjų. Jeigu kalbam apie paslaptį, tada posėdis yra daromas uždaras. Taip. Tai tada viskas yra aišku uždara ir negalima. Tikrai, viskas tik kviestiniai žmonės gali ateiti. Kurie turi tam leidimus. Bet jeigu jis yra neuždaras, tai jį gali ateiti bet kas nori. Bet taip pat buvo ir susisiekimo ministru. Ir jis tikrai šitas problemas žino. Tai kodėl dabar taip yra? Gerai, čia toks aš paskutinis klausimas. Kodėl dabar taip yra? Kodėl žlugdomas vienas sektorius? Daug žlugdoma, bet šitas ypatingai. Ne, iš tikrųjų, čia realiai tai yra okupacinio periodo metodai.